Sveiki visi stebintys 15 minučių. Su jumis sveikinuosi aš Vytenis Sutaras, na ir mano svečias Ramūnas Vyšniauskas. Sveiki. Sveiki, Ramūnai. Na, šį kartą iš tikrųjų sveikinuosi su jumis ne iš 15 minučių studijos kaip įprasta, bet iš CyberX Esport Arenas. Na, tai yra pirmoji Lietuvoje iš esmės tokio tipo ir tokio kalibro esporto arena, jinai yra įsikūrusi Vilniuje, Savanorių prospekte. Jau rytoj šią areną atsidaro ir, na, Ramūnas kvies visus pirmas dvi paras pažaisti nemokamą. Šiandien mes iš tikrųjų ir pasikalbėsime apie areną, apie e-sportą, apie įvairius ateities planus. Na, tai, Ramūnai, tikriausiai natūralu, kad daugeliu žmonių jūs esate labiau pažįstamas, na, kaip sunkia atletis. Tas toks jūsų amploa labiausiai ryškus. Nors, aišku, vedėte ir televizijos laidų ir daug ką veikite savo gyvenime. Kaip jūs iš tikrųjų, na, priejote prie to, kad pradėjote domėtis e-sportu, na, ir galiausiai dabar, vat, atidarote e-sporto areną? Nes daugelių žmonių e-sportas atrodo absoliučiai nesusijęs su tuo sportu, kurį jūs praktikavote. Tai lygiai taip pat ir aš galvojau. Buvo sportas, atėjo laikas, kada jau jam reikėjo padėti, kaip sakyt, štangistų batelius į spintelę ar pakabint ant vinies. Ir tada į mano gyvenimą atėjo verslas. Ten buvo visokiausių tų verslų ir dabar yra jų visokiausių įvairiausių. Bet dėl ko aš pasukau būtent į e-sportą ir į kompiuterinius žaidimus, tai turbūt pirmas dalykas man buvo toksai didelis nustebimas, kada mano vaikai pasinėrė to žaidimus, aš pradėjau stebėti streamus, aš pradėjau žiūrėti, kas čia daros, kodėl čia tų sekėjų tiek daug tie streameriai turi ir gameriai ir žodžiu pradėjau stebėti čempionatus. Pamačiau tuos nežmoniškus piniginius prizus, kurių net fiziniam sporte nėra. Ir taip ir pradėjau domėtis ir kadangi, kaip ir minėjau, daug visokiausių įvairiausių verslų propaguoju, tai su savo partneriu pamastėm ir kažkaip sakau, manau, kad tai būtų gera idėja. Juolab, kad fondas, su kuriuo aš bendradarbiauju, pradėjo investuoti į e-sportą. Pradėjom, žengėm žingsnį. Ir viskas, ir atsidaro pirmoji arena. Aš šiandien iš tikrųjų nesėdžiu ir pats džiaugiuos, kaip čia viskas gražu. Ir kaip aš norėčiau turėti daug laiko, kad galėčiau žaisti. Ir iš tikrųjų, kaip aš dabar norėčiau būti vaikas. Na, aš norėčiau grįžti prie tos pačios e-sporto temos. Kas jums pačiam yra e-sportas, kaip jūs jį suvokėt? Nes manau, kad na, tiems, kurie žaidžia, tai čia viskas yra aišku, bet tiems, kurie nežaidžia, ši sąvoka gali būti tokia, na, gan sudėtinga. Tai, Vyteni, man irgi buvo lygiai, ir man kas buvo sunkiausia suvokti, pavyzdžiui, verslo modelį aš suvokiu, kaip, kas, kur, tai čia toks, galim sakyti, kaip ir paprast, bet kas tas e-sportas, kaip čia, dėl ko, nu, tokių daug labai lygos, kaip, kur, nu, pavyzdžiui, aišku, nu, krepšinis Eurolyga, NBA, viskas aišku, ar ne, o čia labai man buvo sudėtinga, nes yra daug lygų, kadangi yra labai platus, nu, žaidėjų, tų gamerių skaičius, tai yra įvairiausios lygos. Tai kad, kol aš tą visą įsiaiškinau, bet jeigu taip trumpai ir aiškiai, tai yra lygiai tas pas, kaip ir fiziniam sporte, taip ir e-sporte, lygiai tas pas ir žaidėjų pirkimai, ir kontraktai, ir sutartys, ir viskas lygiai taip pat. Tik tai truputėlį plačiau, nes labai, labai didelis rautas žmonių apima. Na, gal čia papildant, manau, svarbu paminėti ir tai, kad e-sporte yra ta sportinė dalis, ar ne? Kai kalbame apie reakcijos greitį, taktinį mąstymą, ar ne? Kaip, pavyzdžiui, krepšinėje irgi daug yra mąstoma ir taktiškai, pavyzdžiui, treneris dirba. Taip, Vyteni, vat man ir buvo toks gal atradimas didžiausias, kai aš pradėjau domėtis tuo e-sportu, ar ne? Daugelis žmonių įsivaizduoja, ir aš taip pat įsivaizduoju, kad gameris tai yra atsisėdęs prie kompiuterio, užsidaręs čipsų pakelis, stokuotom rankom, plaukai, akiniukai uždėti ir jisai čerškina tą klaviatūrą. Tai aš irgi lygiai taip pat įsivaizdavau. Bet kada aš pradėjau domėtis, tada supratau, kad ką tu, čia yra aukštoji matematika. Tas pats geras gameris, jeigu tu nori būti aukščiausios klasės gameris, tu turi fiziškai sportuoti, fizinės treniruotės daryti, tu mitybą turi susireguliavęs būti, nes tavo nerviniai impulsai, tavo visa fizinis pajėgumas, tavo ištvermė galų gale. Aš vat kaip sakau, paprastas dalykas, ar ne, biliardą žaidė, ne, ateini žais biliardą, ne ant kompiuterio, bet šiaip paprastai. Iš pradžio einas taip kaip ir neblogai, paskui žiūri antrą, trečią partiją kažkoks toks kažkaip nebepataika, nebesusikoncentruoji, paprasta biliardą. O čia žaidime ant tiek reikia to 100 sekundės visos. Aš netgi, man žaidimas kaip sunkioji atletika. Žinai, sunkioji atletikoje tu turi dirbi daug metų ir tai vienai 100 sekundės susikaupti. Tink, sprogimą tavai. Tai kompiuterinėse žaidimuose labai daug reikia susikaupti. Taip kad čia, nu, iš tikrųjų tai yra
kas nežino, bet aš kaip įsigilinau, tai yra aukštasis pilotažas. Būt gameriu yra labai aukščiausios klasės, labai sudėtinga. Man tas patinka labai. Na ir Ramūnai, jūs irgi užsiminėt apie tą tokį, na, įspūdį ar vaizdą, kad neva kompiuterinių žaidimų žaidžiantis žmogus yra toks tarsi asocialus, užsidaręs, dažniausiai paauglys, bet iš esmės, kaip mes ir matome šią vietą, čia yra labai sociali vieta, čia yra daugybė kompiuterių, čia yra vieta bendrauti, ar ne? Žinot, man daug kas netgi ir iš tų pačių geimerių, kas nebuvę geimų klubose, va, arenose tokios, ar ne, kur ten aš buvau Seulė, Korėjoje, ar ne, ten išprotėjimas, ten toks gyvenimas verda, tu pabuvęs normalioj arenoje, kur naujausia įranga, kur community susirenka, kur ta tokia hebras, tusa tą daro, žinai, geimeriai, tai va čia ir yra pas tas kaifas. Kažkaip ir sakau, tu krepšinį gali namuose pažiūrėti per televizorių, tai bet kam tu eini į areną, visai kitas malonumas, tai lygiai čia tas pats, lygiai tas pats. Tiesa, tiesa. Čia kaip mėtyti vienam į krepšį arba žaisti laukę su draugais krepšinį. Na, iš tikrųjų, dabar noriu pakalbėti apie pačius kompiuterius. Kompiuterių čia yra, jeigu gerai, pamino 80, ar ne? Įrenginių dabar šią dieną yra apie 80, bet yra galimybė jų dar bent 50, dar, bet mes pažiūrėsim pagal poreikį ir jeigu reikia, mes labai greit juos. Tai iš tikrųjų, manau, visiems rūpi, kokie čia yra kompiuteriai, kokie čia yra monitoriai ir kokios yra jų galimybės. Kas liečia pasi kompiuterius, tai pavyzdžiui, ekranai yra BenQ, 240 Hz atnaujinimo dažnis, sukurti specialiai e-sportui, būtent e-sportui. Vaizdo plokštės yra RTX, trečios serijos pačios naujausios. Ir procesoriai yra AMD, patys naujausi procesoriai. Taip, kad čia tikrai jau, nu, veža, gerai jie veža. Nes skamba iš tiesų rimtai. Jo, dar ten pridursiu, yra 5 PlayStation'ai, visa PlayStation'ų zona. Mes ją kaip vadinam futbolo federacijos zona, nes ten vyks ir daug visokiausių rungtynių. Ir norim ir būtent futbolo labai daug turnyrų daryti. Ir dar turime streamo kambarį. Nu, kur yra visa geriausia streamo įranga. Geriausias turbūt Lietuvos streameris mums parekomendavo, ką pirkti, kokias komplektacijos susidėjom viską. Ir dabar šiai dienai atidarimui, tai va, visa šitas gėris lauks mūsų klientų, o nuo rugsėjo pirmos, tai yra kažkur tai už 3 savaičių, mus pasieks naujausias simuliatorius, Formulės 1 ir Rally, ten kažkas nerealaus toks. Ir mus pasieks virtualios realybės aparatas, kur galima bus pajusti, nežinau, ir lipimą, šaudimą, bėgimą, kritimą ten, tai va. Tai tos naujienos atkeliaus už 3 savaičių. O dabar galės susipažinti su PC ir su PlayStation'ais. Na, aš dabar perinu prie tokio labai paprasto, bet ir tokio labai praktiško klausimo, bet jisai tikrai kyla daugam. Net ir mano draugai klausinė, tai kaip tu ateini, ar ne, mes turime kompiuterį. Ar, nes šiuo metu visos, na, iš esmės visi žaidimai yra parduodami ir žaidžiami per tokias platformas kaip Steam, ar ne? Kaip čia galima prisijungti? Ar reikia turėti savo Steam paskyrą, ar jūs turite savo? Kaip mes čia padarėme viską būtent, kad būtų klientų patogumui. Tai žmogus atėjęs gali prisijungti su savo Steam paskyra, ar ne, ir žaisti. Bet gali susikurti mūsų vidinę Steam paskyrą, kurioje yra patys naujausi apie 150 žaidimų, mokamų, nemokamų ir naudotis, galim sakyti, uždyką mūsų arenos licenciją ir žaisti. Taip kad, kaip sakyti, ir kas, kaip tik pageidauja. Ir papilnant iš tikrųjų yra ir klausimas dėl saugumo. Nes iš esmės, nes Steam paskyra, ten yra visi nupirkti žaidimai žmonių, įvairūs, sakykime, daiktai, ir jie iš tikrųjų gan brangiai kainuoja. Kaip yra, na, sakykime, aš prisijungiu su savo paskyra, kaip jūs užtikrina tą saugumą, kad kažkas atėjęs kitas mano daiktų, na, nesiduos savo draugelį? Mūsų visi kompiuteriai veikia ne iš išorės, bet būtent per vidinį serverį, kuris yra mūsų patalpose, ir prisijungia su savo Steam paskyra, pažaidęs, išjungęs ją, viskas išsitrina ir nebelieka jo. Taip, kad niekas negalės nei prisės, nei pažaist, ir jos niekur net jokiam backup'e, absoliučiai niekur nebus. Jis pažaidė, jo indingo. Ir jinai niekur neužeis iš mūsų ribų arenos, todėl kad viskas eina per mūsų didžiausią spintą sumontuotą. Taip, kad saugumą užtikrinam.
Gerai girdėti. Na, šį rudenį 15 minučių e-sporto namai sugrįžta su gan dideliais e-sporto renginiais. Sugrįžtame su antruoju Amber Clash CSGO sezonu, taip pat pradedame League of Legends. Aš labai laukiu League of Legends. Tai iš tikrųjų noriu paklausti apie tuos gyvus renginius, nes mes jau kalbėjome, tie finalai vyks vis tiek CyberX arenoje. Kaip tai atrodys? Kaip juos bus galima stebėti ir kaip bus galima... Vitenė, aš labai laukiu tų finalų ir turbūt čia mūsų, kad ir bus toksai kaip ir vizitinė kortelė, kad aš manau, kad duos ne kiekvieną savaitgalį pas mus bus turnyrai didesni, mažesni ir juos galima bus stebėti, pavyzdžiui, jeigu žaidžia žaidėjai, ten bus lounge didžiulis ekranas, 3 metrų, per kurį galima bus stebėti, plus lygiai taip pat per socialinius, kas nebus arenoje, galės stebėti per socialinę visą mediją. Tai va, taip kad manau, kad čia tikrai smagu bus, nes iš tikrųjų žaidžia žaidėjai, ten susirinkęs ir galiai, linksvinasi, komunikuoja, žiūri, serga, tai aš manau, aš noriu, kad čia ūžtų toksai kaip, nežinai, kaip Airiš pabė Airijoje ūžė, tai aš manau, kad čia už. Dabar šiek tiek apie asmeninį gyvenimą. Jūs esate klaipėdietis, kiek aš žinau, bet čia arena yra Vilniuje. Kaip jūs suspėjot, nes iš tikrųjų darbas už 300 km nuo namų skamba taip, kaip iššūkis nemenkas? Tai, Vitenė, aš kada sportavau, aš gyvenau Trakuose, 12 metų galim sakyti beveik, ir retkarčiais nuvažiuodavau į Klaipėdą. Dabar aš persikrausčiau Vilnių, aš gyvenu Vilniuje, nes kadangi centrinis ofisas mūsų Vilniui, ir kitos arenos bus toliau, kaip po šitos arenos dar Vilniuje, keletą arenų, Kaunas, tai nu, vis tiek Vilnius yra sostinė ir iš Vilniaus patogiau viską prižiūrėti. Juolab, kad mes ir Latvijoje darysim arenas, tai iš Vilniaus labai patogia komunikacija. Ir man Vilnius patinka, nu ką aš galiu pasakyti, draugai visi čia viskas čia. Supratau. Na, Ramūnai, jūs jau užsiminėt šiek tiek apie tą na, visą plėtrą. Mhm. Tai mano kitas klausimas ir buvo, kada ir kokio dydžio arenų atsidarys Lietuvoje? Kiek jūs jų planuojate? Mhm. Tai Vitenė, mūsų buvo planas, jau viskas suplanuota, ta ši arena turėjo atsidaryti apie gruodžio mėnesį, bet kadangi pandemija, gavos taip, kad 8 mėnesiai viskas uždaryta čia buvo ir nežinomybė tokia kaip kas, o patalpas, kaip pasmatai, didžiulės. Tai laukiam, kol, kaip sakyt, atpalaiduos tą karantiną. Atsidarom ne gruodžio mėnesio, o dabar pirmoji arena. Pas mus buvo planas iki rudens jau atidaryti, kad ir 3 arenos jau būtų atidarytos. Tai dabar galim taip sakyti, kad atsidėjo viskas ir mes toliau ieškom patalpų. Jau Klaipėdoje turim patalpas. Dviejas patalpas, kur po šito atidarimo mes nuspręsim, kurias darysim. Tai noriu pasakyti tiesiog pagal arenų dydį, kad mes planuojam arenas daryti ir Telšiuose, ir Raseiniuose, ir mažesniuose miesteliuose, nes jos nedidelės, jos pagal miestelį, nebūtinai reikia tokios didelės arenos, gali būti 20 kompiuterių, 30 jo, bet didžiosiuose miestuose, tai Vilniuje jau yra, Kaunas, Klaipėda, bus irgi nemažos, aišku, gal ne tokio dydžio, bet bus tikrai nemažos, geros arenos. Mano tokia svajonė ir yra, kada tų arenų bus daugiau, kad galima būtų padaryti kažkokį turnyrą, kad nereiktų klaipėdiečiam važinėti čia. Tai visi online žaidžiam, žiūrim, galim net žiūrėti per kažkur tai laukia, ar arenoje kažkokioje tai sporto salė per didelį ekraną susirinkę. Tai vat mano tokia svajonė būtų išvysti tiek, ta visa klubų, ta infrastruktūra, būtent kiber klubų infrastruktūra. Na, dabar norėčiau pakreipti mūsų pokalbį apie tą patį sportą šiek tiek sugrįžti. Na, štai neseniai turnyrą laimėjusi Nadia ekipa, na, jie žaidžia CSGO, manau, daugeliu tai žinoma, susižėrė 400 tūkstančių eurų piniginį prizą už pirmos vietos laimėjimą. Kaip manot, Ramūnai, kokia yra na, šiuo metu Lietuvos sporto padėtis ir koks galbūt yra potencialas šioje srityje? Aš pasakyčiau šiai dienai, kad Lietuvos e-sportas yra daug e-sporto entuziastų. Yra labai puikių vaikinų ir merginų, kurie nori padaryti tą vystytą sportą. Ne? Kad vystyti e-sportą, aš neku dabar apie Lietuvą, tai reikia labai didelių investicijų finansinių, bet kurios neatsipirks. Nes jeigu žiūrint vien Lietuvą, yra Lietuva labai maža šalis. Bet investavus pinigų į e-sportą, galima auginti talentus, kurti komandas, kurios galėtų konkuruoti. Kaip ir mūsų toks vienas iš antrą pakopą darbų, tai pradėjo dabar tas arenas daryti ir po to va, burti komandas, mokinti jaunimą, treniruoti juos, burti talentus ir investuoti tam tikrą sumą pinigų, paskirti būtent tam sporto vystymu. Todėl, kad
jeigu nėra šalia jokio kito verslo, tu neišvystysi e-sporto. Kas dabar yra? Yra labai daug entuziastų ir tokia Time Chasers komanda buvo labai stipriai, jie dalyvavo ir tikrai, bet nu, dėl būtent dėl finansų stygiaus ir dėl fanatų tokių dėka, tos komandos dar kažkiek juda. Tai bet aš manau, kad vis tiek atsiras truputėlį ir mes investuosim, aš manau, gal pritrauksim dar investuotojų ir aš manau, kad nu, vystysime tą e-sportą. Bet tai yra viskas dėl būtent finansinių investicijų reikia. Todėl jo tokio nėra labai išvystyto Lietuvoje. Bet entuziastų ir talentų, aš manau, pas mus va. Na, smagu girdėti, kad turime perspektyvą. Ir dabar aš judu jau prie na, paskutinio klausimo. Na, aš pas labiausiai vakarais mėgstu pažaisti su draugais susijungęs CSGO. Na, jeigu nesu draugai šiuo metu kovoju su Skyrimo modu Enderal ir jį bandau paleisti, kol kas nesėkmingai. Bet Ramūnai, ką tu pats žaidi? Kas tau, nežinau, mėgstamiausias žaidimas? Man Counter Strike'as, jeigu ant PC, o jeigu ant PlayStation'u, tai man patinka sportiniai žaidimai. FIFA, NBA, Mortal Kombat, tai va tokie. Na ką, tai Ramūnai, labai dėkoju jums už pokalbį. Vyteni, ačiū ir jums už pokalbį, malonus. Geru pašnekovis, tada malonu kalbėtis. Ačiū. Na, aš galiu tik taip antrinti 15 minučių žiūroms, kad e-sporto namai rudenį sugrįžta su naujais e-sporto renginiais. Tai yra visų pirma topo centro Amber Clutch by Omen tasa, tai antrasis CSGO lygos sezonas. Taip pat noriu visus paraginti, visus žaidžiančius League of Legends registruotis į League of Legends Verse turnyrą, atsiprašau, į lygą, ir tam turite kol kas likusias tik tai 2 dienas. Ir kas yra labai svarbu, kad šio turnyro piniginis fondas yra net 2000 eurų. Na, iš tikrųjų dar kartą dėkoju Ramūnui, dėkoju visiems žiūrėjusiems, mes atsisveikiname ir su Ramūnu keliaujame išbandyti visų e-sporto pramogų. Iki. Iki. Thank you.